NPD siūlė didinti 50 eurų ir įtraukti jau dabar, ne, kad iki 450 padidėtų, nes argumentavo tuo, kad tie, kurie ir taip turtingi buvo, tas 10% turtingiausių, pandemijos metu uždirbo dar daugiau, o 10% mažiausiai uždirbančių dar labiau nuskurdo. Taigi atotrūkis, kas yra visiškai priešinga gerovės valstybės tikslui, jis dar didėjo. Na ir NPD jo manimų galėtų šitą dalyką išgelbėti. Jeigu jūs, pavyzdžiui, aišku, finansų ministerija kritikavo, jeigu jūs, pavyzdžiui, būtumėte finansų ministras dabar, ar priimtumėte biudžetą tokį siūlymą, kuris iš biudžeto pasimtų maždaug 80 milijonų. Jeigu aš būčiau finansų ministras, aš padaryčiau labai paprastą veiksmą, aš padidinčiau ekonomikos skatinimo priemonių dydį, nes jeigu pasižiūrėtume, tarkime, dabar nenoriu meluoti, bet jeigu pažiūrėtume praeitų metų, pirmos COVID-o pandemijos skatinimo priemonių dydį, tai Lietuva, aišku, gerai, kad mes turėjome skatinimo priemonės, kurių struktūra buvo tikrai gera, bet jų dydis nebuvo toks didelis, kaip tarkim, lyginant su Vokietija arba su Prancūzija. Aš galbūt daryčiau paprašiau, nes pinigų masės didinimas automatiškai teigiamai veikia ekonomiką, tai yra greitas aspektas, kuris gali atnešti finansų ministrui pakankamai greitį rezultatą. O kalbant apie NPD, aš būčiau, na, kaip čia pasakyti, iš teoriškai žiūrint, taip, logikos tame yra, praktiškai žiūrint, jeigu žiūrėti atlyginimo dinamiką, tarkime, šių metų pirmą ketvirtį ir praeitais metais, tai darbo rinka labiau nukentėjo užimtųjų kontekstą, bet atlyginimo kontekstą darbo rinka nenukentėjo, nes jeigu aš tiksliai pamenu, tai praeitais metais atlyginimo augimas metinis praeitų metų pabaigoje siekė apie 10% viso ekonomikoje. Tai, sakykime, tai nėra prastas rezultatas, turint omeny, kaip mes tuos praeitus metus pradėjom, kokiame strese. Tai realiai, ką padarė įmonės, ką aš nujaučiu, kad tiesiog įmonės susimažino darbuotojų skaičių, bet bandė apsaugoti tuos darbuotojus, kurie yra labai reikalingi bendrovėms. Ir tų darbuotojų atlyginimai ir perkamoji galia galbūt ir labai taip stipriai nenukentėjo. Tai iš tame kontekste ir taip atlyginimai auga ir aš manau, kad ir šiais metais turėtų ir nekvalifikuoti darbo jėgai kilti atlyginimai, nes tiesiog šiuo metu mes turime nemažai struktūrinių bėdų darbo rinkoje, ten tarkime labai didelis ilgalaikės nedarbas, kuris labai apgadins reikalus bendrovėms, kurios tikrai nesugebės susirasti greitai tų darbuotojų, kurių reikės. Tai NPD didinimo klausimas, nu, jisai nėra toks mirtinas, kaip jisai buvo galbūt prieš porą metų, nes kaip būtų keista, atlyginimo prasme Lietuvos darbo rinkoje praeitis metais padarė progresą, bet ne regresą. Mm-hmm. Ir čia irgi įdomu, kad tikriausiai imigrantų taip lengvai neprisivešė kaip iki pandeminio lygio, nes jūs kaip ir prieš laidą labai trumpai sakėte, kad vakcinacijos skirtinga politika, dabar Baltarusijos situacija čia visiškai užsidaro. Ir klausimas, kaip čia bus, tai reikės iš savo rinkoje ieškoti darbuotojų ir galimai jie norės daugiau negu kad imigrantai. Taip, aš manau, kad su imigrantų atsivežimu nebus lengva tame tarpe dėl vakcinos, nes neaišku, bent jau aš asmeniškai nežinau, kokios yra dabar procedūros importuojant darbo jėgą, pavyzdžiui, iš Ukrainos, Baltarusijos, kas turi kompensuoti vakciną, nes aš žiūrėjau Ukrainos duomenis, tai jų tik tai 2% populiacijos yra paskiepyti, tai labai tikėtina, kad tie darbuotojai jaunesni, kurios aš mūsų darbdaviai, jie tikrai nebus paskiepyti, tai klausimas, kas už tai turės susimokėti. Leidimai, dokumentai, dabar tas procesas yra tikrai pakankamai sudėtingas, bet sutinku su jumis, kad tikėtina, kad šiais metais ir tikriausiai ir kitais metais mūsų bendrovės labiau konkuruos dėl viduje dirbančių darbuotojų. Tai yra gerai darbuotojams, nes tai tikrai reiškia, kad atlyginimai kils. Ir tai nėra labai gerai verslui, nes tai reiškia, kad jų kaštai labai sparčiai auks. Gal čia tik tai vienas yra teigiamas momentas, kurį aš paminėčiau. Aš kartais taip galvoju, kad dalis mūsų įmonių investuoja į efektyvumą ne dėl to, kad nori, o dėl to, kad reikia. Tai dabar yra tas aspektas, kai labai reikės, nes priešingą atveju, tarkime, eksportuojantys sektoriai dalį savo konkurencingumo teoriškai gali ir prarasti. Tai tas darbuotojų trūkumas atlyginimo augimas, jisai gali ir gerai baigtis kai kuriam sektoriam, nes na, jie bus priversti investuoti į produktyvumo efektyvumo didinimą, kas reiškia, kad jie išliks konkurencingi, nes aš, pavyzdžiui, bendraudamas su įmonėm, su eksportuotojais, aš pastebėjau, kad šiaip labai dažnu momentu paskutiniu metu Europos, tarkime, gamintojai,
kurie nori dirbti su Lietuvos gamintojus, labai žiūri būtent į įrengimų pusę. Mm-hmm. Kiek tavo įrengimai yra našus, kiek jie yra produktyvos, tai įmonėms tikrai reikėtų šiaip susirūpinti šito klausimu ir pradėti investuoti į efektyvumo didinimą vien dėl šito momento. Na ir galiausiai, tarkim, kainų augimą prognozuojamas jis yra, kur auks kainos, kur pajusime ir kas pajus pirmiausia? Dabar kalbant apie kainas, galbūt irgi turėčiau labiau blogų naujienų, nes ta infliacija, kurią mes dabar matome Lietuvoje, kuris siekia metinė apie 2,5%, tai yra tik tai kregždutės, tai yra tik pradžia. Nes jeigu detaliau pasižiūrėti duomenis, tai kol kas realiai matosi, kad infliacijos kontekste Lietuvai viršų tempia kol kas praktiškai tik degalai ir naftos produktų ir naftos kainų augimas. Nes degalai per metus pakilo 16%, tas labai didelės įtakos turėjo ir bendram infliacijos rodikliai. Bet manau, kad iki vasaros pabaigos ta infliacija paspartės, nes turėtų šiek tiek brangti ir kitos prekės, kadangi žaliavų kaina pasaulyje labai pabrango ir logistikos tų žaliavų, sakykime, transporto kainos. Ir apskritai trūkumas, nespėja gaminti plastikų. Taip. Daug ko, iš baldų gamybą ir kitų dalykų, nežinau, dviračių kokių nors. Taip, ir aš vertinamas mūsų infliacijos rodiklius kol kas dar nepastebėjau, kad va, tų prekių kainos pradėjo aukti, reiškia, kad infliacija iki vasaros tikrai dar turėtų paspartėti, bet dėl rudens aš galbūt čia ramesnis. Aš taip manau, kad COVID-as vienokio arba kitokio formato, jisai sugrįš į pasaulį, į Europą, į Ameriką ir kitur. Ir net nesvarbu, ar tai bus didelė banga, ar ta banga bus visiškai nedidelė dėl to, kad vakcinavimas yra jau pažengęs daugumoj pasaulio teritorijoje. Bet tai bus signalas rinkoms, kad tas toks V-formos taigus pasaulio ekonomikos atšokimas, jisai pasibaigė. Mhm. Ir jisai taps toks labiau normalesnis, ne, viskas labiau susireguliuos, tai automatiškai ir žaliavų kainos. Bet ir ne, dinamika, double V, pradžiu. Gali būti, kad bus double V, kad žaliavų kainos rudinį nukris vėlgi tiesiog dėl analitikų investuotų lūkesčių, kad ateina vėl tie rizikingi blogesni laikai. Tai dėl infliacijos, aš manau, kad trumpo laikotarpį, labai trumpo laikotarpį, taip, kainos auks, bet ar mes turėsime kažkokį milžinišką hiperinfliaciją, aš taip galbūt čia skeptiškas dėl to. Na ir jūs čia priminė dar vieną temą, kurią irgi pasiūlėt aptarti, tai kad vyriausiojo amžiaus, tai yra 80 plus gyventojų vakcinacija, ji labai lėta yra. Ir irgi pastebėjau, gal balandžio mėnesį pasiekė maždaug 45-47%, dabar yra vos 51,5. Gerai, trumpuoju laikotarpiu mes galim nuo šito nusisukti, nes kiti žmonės vakcinuojasi, tai bendras procentas kyla. Bet ką tai ateičiai reiškia? Nes gerai, dalis bus suvakcinuota pilnai, lauks gal skiepo užtvirtinimo, kai jau tas imunitetas pasibaigs, bet yra dalis, kurie visai nesivakcinavę. Ką, pavyzdžiui, rudenį tai reikš? Taip, aš sutinku, aš vakar, kai žiūrėjau statistikos departamento duomenis, neįtyčiau tos skaičius, pamačiau, bet labai dėl to susirūpino, kadangi vakcinacija Lietuvoje prasidėjo šiuo metu pradžioje ir tas amžiaus vakcinacijos yra ankstinamas. Jau dabar mes esame ant masinės vakcinacijos pradžios, sakykime, taip, starto. Ir tai, kad mes iki šiol turime tik tai, na, tą žemą, sakyčiau, pakankamai žemą senioro vakcinacijos lygį, tai jisai kelia du nerimo signalus. Tai visų pirma, tikriausiai, kad trūko tos aiškesnės komunikacijos, kad vakcino nauda yra didesnė negu žala, nes, nu, taip yra, tu pašalinio poveikio, bet tu gali nemirti, ne? Tai, sakyčiau, tos komunikacijos gal truputėlį pritrūko ir seniorai, galbūt dalis seniorų pasiskiepijo, o dalis seniorų labai skeptiškai žiūri į vakcinas. Tai čia užduotis yra ne tik valdžios atstovams, bet ir šeimos nariams, kad jie, kad jaunesni komunikuotų su vyresniais ir agentų pasiskiepinti. Ir problema antra yra tai, kad analogiška situacija gali įvykti ir kitose amžių segmentuose. Ta prasme, kad mes turėsime labai didelį progresą, tarkime, vasarą, bet rudenį visi, kas norės, jie bus paskiepyti, o visi, kas nenorės, tai jie nenorės. Tai iš to atveju dabar yra tas momentas, kai labai reikėtų susifokusuoti į tą, na, teigiamą komunikaciją, kad kuo daugiau žmonių paraginti
vakcinuoti, su kur didžiausia problema yra karantino perspektyvos rudenį, nes tikrai nėra paslaptis, kad seniorai jautriausiai ir blogiausiai į tą COVID-ą reaguoja ir jeigu mes nespėsime įgyti seniorų segmentį tą masinį imunitetą, o tam reikia berods 70%, tai ką tai reiškia, kad rudenį nors jaunesni žmonės net nejaus, kad jie serga COVID-u, vyresni žmonės, tie, kurie nėra paskiepyti, jie jaus, kad jie serga COVID-u, tai reiškia didesnį lovų užpildymą ir, na, ir vėl bus kalėdos, labai, neaišku, kaip bus labai keista situacija, kad didesnė dalis populiacijos jau neturės problemų dėl COVID-u, bet tam tikri segmentai turės ir vat ką tokiu atveju daryti, tikriausiai tu kaip ir negali skelbti griežto karantino, nes šiaip populiacija yra daugiau mažiau sveika, bet atskiruose segmentuose, ten, kur daugiausiai yra mirčių, ten situacija gali būti gana sudėtinga. Tai čia yra toks retorinis klausimas, kaip elgtis valdžiai būtent rudenį.